Tiktai 28 laipsnių. Sveiki. Ir kas galėjo pagalvoti, tiksliau, kas galėjo nepagalvoti? Rio paralimpinės žaidynės ir Lietuvos golbolininkai žengia be pralaimėjimų tiesiai iki pusfinalio. Šiandien Lietuva, Švedija susitinka dvi tikrai labai pajėgios komandos ir mes labai linkime sėkmės saviškiams. O vietinių klausime, už ką serga? Which team will win, Sweden or Lithuania? Which it will be? I think Sweden. Sweden are really good. Yeah. Parece que Lituania tiene una buena historia. I don't have any idea. I'm Father Both. I'm French guy, so. Du įveikta Švedijos golbolo rinktinė ir Lietuvos golbolininkai be pralaimėjimų žengia tiesiai į finalą. Galiu pasidžiaugti, kad šiandien pavyko išpildyti trenerio visas užduotis žaidėjams. Labai didžiuojas, jeigu sakiau ar skundžiausi anksčiau, kad nepavyksta polime įgyvendinti užduočių, tai šį kartą vyrais labai didžiuojas. Jie buvo tikrai susikaupę ir išpildę su lūkesčiais daugiau negu aš tikėjau. Kaip jūs galvojat, jūs įvykdėt savo tą misiją, su kuria važiavote į Rio? Tikslas buvo jau pirminis, išeiti pirmiausiai iš grupės. Nes grupė, kaip matėt, tikrai buvo wow. Jie olimpiniai čempionai namo išvažiavo. Nu, tai čia galėjo būti bet kas. Bet kas iš mūsų čia galėjo būti. Tiesiog mums pasisekė, mes esam čia, kur dabar esam. Ir tikiuosi, kad pabandysim padaryti mažą stebukliuką. Šitie vyrai, mūsų vyrai, tikrai nusipelnė aukso. Aš garantuotas, kad rytoj mes laimėsim. Garantuotas. Tai jeigu reiktų paprognozuot, kokį rezultatą? 7-2 mūsų. Mes dar einam pasišnekėti su kitais žmonėmis, su kitais paralimpiečiais, kurie šį vakarą sirgo už Lietuvos golbolo rinktinę. Osvaldai, tu girdėjau, nesilaikėjai protokolo ir labai šūkavai per varžybas. Ne, viską laikiausi pagal protokolo. Laikas sustabdomas ir tada galima rėkoti. A kadangi nieks nežino, tai aš nekaltas. Rytinės rezultatas, aš manau, bus kokie 7-3. Taip gerai pagalvojus, viską įvertinus, tai sakyčiau 8-6. Kokie 5-2? Gerai, sekintis. 7-3. Gerai, ką man belieka pačiai tik pasakyti, kad mes tikrai turėsim auksą rytoj. Rytoj 2:00 nakties. Lietuva, Jungtinės valstijos. Gaila, negaliu pasiūlyti įsijungti televizorių. Ir atvažiuoti jau nespėsit, tai žiūrėkit mus, mes laimėsim. Iki. Thank you.